Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 171. Ačiū nuoširdus jums visiems gerbimieji už tai, kad prenumeruojate kanalą. Tų prenumeratorių skaičius iš tikrųjų didėja ne dienom, o valandom. Dėkojame ir už tai, kad paspaudžiate patiktukus, kad pakomentuojate po šito video, kad pasidalinate video su draugais, giminėmis ir artimaisiais. Ir didžiausias ačiū visiems tiems, kurie paremėte visą mūsų komiko teatro komandą, tiek pervesdami vienkartinės paramas į komiko teatro sąskaitą, kuri nurodyta apačioje, ir kurie paremėte mus Patreon sistemoje. Ten Patreone mes dedame dar įvairiausią tą visiškai cenzūruojamą, tipo draudžiamą medžiagą, kuri iš tikrųjų yra tiesa ir kurios niekas nesugeba paneigti. O dar juokingiausia, kai jie sako, čia sąmokslo teorija, o po kelių mėnesių ta sąmokslo teorija pasidaro absoliučiai patvirtinta ir tada jie sako, mes taip ir sakėm. Nu, yra kaip yra. Tikrai nuoširdus ačiū jums visiems ir pradedame nuo keistos, ne nuo geros, bet nuo keistos informacijos. Štai tokį popierių gamina Grigeo Z. Sunku pasakyti, kur šitas popieris, kaip sakyt, vienai vietai valyti skiriamas. Gal čia Grigeo susitarė, kad tom okupuotom teritorijom rusų užsakymu skirs šitą popieriuką ir ten Donbasas visas okupuotas būtent jų popieriuką naudosis. Ar čia tokia provokacija, ar kas, sunku pasakyti, bet vėl skandale dalyvauja Grigeo. Čia tas, kuris metų metais teršė Kuršių marias ir, kaip mes žinote, iš to viso skandalo didžiulio, ekologinio skandalo, kaltų kaip ir nerasta. Ir čia vėl antras skandalas, šį kartą susijęs su, nu, nebijokinto žodžio, antivalstybinė veikla. Štai toks popieris, nu, vienareikšmiškai yra provokacinis. Kitas irgi, reiškia, kita žinutė, irgi yra apie provokatorių, bet šiuo atveju žmogelis peržengia jų visas ribas, bet mūsų nei žmogaus teisų organizacijos, nei lygių galimybių kontrolieriai, nei moterų teisių gynėjai, kurie turėtų sakyti, štai va, čia žiūrėkit, yra nukreiptas prieš moterį smurtaujantis psichologiškai, smurtinis komentaras, seksistinis komentaras. Šūrikas šitas abstinencijos, narkomaninis abstinencijos kamuojamas piš Šimonytės patarėjas narkomaninės ekonomijos klausimais. Štai tokį postą parašė apie menininkę, juvelyrę, žinoma visame pasaulyje, Jurgą Lago. Niekas, visiškas nulis, įsivėlėsi begalę konfliktų su policija. Užpuolęs taksistą, atsisakęs mokėti, bėgęs nuo policijos, teistas, visa krūva skandalų, ta prasme, absoliutus kažkoks, nu, narkomanas, va toks, išsidirbinėja viešo erdvėj ir nei viena organizacija, kuri turėtų ginti moteris, nei viena nestoja jūs ginti. Kodėl? Vat, todėl, kad tos organizacijos visai neskirtos teisių gynybai. Jos skirtos praryti fondo sosų pinigėlius, jos taip ir vadinasi, fondo sosinis. Organizacijos jos praryja pinigus ir imituoja darbą, o šiaip tai labiausiai gina save. Mes esam žmogaus teisių, tai yra mano teisių gynėjai. Bet tokia situacija ir šitas postas labiausiai ir gražiausiai tik tai apnogina visą šitą situaciją. Arbonaitė, kita žinutė, ekonomikos ir inovacijų ministrė giriasi, kad jinai padarė labai daug, kad visa ekonomika žydi, klesti, taip pat jau net ir į kosmosą Lietuvių išskrydo, sugrįžo ir vėl išskrydo, ir vėl sugrįžo, ir mes jau praktiškai tapom numeris vienas pasaulyje valstybė, kosmoso užkariautoja, pasakė jos, jinai padarė tiek dalykų, sukovojo su visom problemom, su visais iššūkiais, su viskuo sukovojo prieš visus, laimėjo ir ekonomika taip klesti ir žydi, kad mes pagal infliaciją pirmoji vietoje, čia yra be abejo puikus rezultatas pagal ją, ir, nu, gražu net mėlyna. Nors ką aš čia sakau, paklausykime jos pačios. Dabar aš kaip ministrė negaliu atsakyti už visas Lietuvoje veikiančias įmones ir už visus pasaulyje vykdomus pavedimus. Ką aš bandžiau savo kalbos pradžioje pasakyti,
jog mūsų tikslas į Lietuvą yra pritraukti daugiau progresyvių, vakarietiškų, demokratiškai nusiteikusių įmonių. Ir tą mes darome. Antras dalykas, mano žinoma darbas yra padaryti kaip vyriausybės narės, kad sankcijos būtų įgyvendinamos, kad veiktų ir kad čia Lietuvoje prieglopšio nerastų įmonės, kurios vienai par kitaip prisideda prie Rusijos agresijos Ukrainoje ir dėl to mes padarėme mano minėtus veiksmus. Praktiškai žodį pakartojo tą, ką ir aš sakiau. Lik. Ta pati ministrė nežinotų, kad birių krovinių terminalas Klaipėdoje atleidžia beveik visus žmonės. Lik jinai nežinotų, kad Lietuvos geležinkeliai jau prieš tai atleidinėjo 300 žmonių, dabar atleidžia dar virš 2000 žmonių. Lik nežinotų, kad atleidžiama iš Paukštyno 200 žmonių. Lik nežinotų, kad dėl sankcijų Baltarusijai geležinkeliai neteko darbo, krovėjai neteko darbo ir reikės išlaikyti visą geležinkelio infrastruktūrą, o Lietuvai tai kainuos beveik 50 milijonų eurų. Lik nežinotų, kad dėl santykių sugadintų su Baltarusija, o Baltarusija nedalyvauja kare, mes kaip dar žinom, Lietuva praras daugiau kaip 100 milijonų, dėl santykių sugadintų su Kinija, Lietuva patiria daugiau kaip milijardo. Nuostolių jau patyrė. Lik jinai viso šito nežinotų, lik nežinotų apskritai, kad Lietuva pagal vartojimo narkotiką ženkliai šoko į priekį. Va čia tai, kaip suprantu, ministrės nuopelnas. Ir jinai čia galva ta, kad mes daugiau perkam narkotikų, tai tapom turtingesni ir ten jau yra indėlis į ekonomiką, tipo prekyba. Didėja. Jeigu jos toks tikslas, tai tada reikia sakyti, kad taip, ministrė dirba gerai, bet mes puikiai suprantam, kad narkotikai visada yra pražutingi bet kokiam žmogui ir nei vienas dar narkomanas realiai neišgyveno ir nepabaigė garbingam amžiui savo gyvenimėlio. Jeigu toks ministrės tikslas, tada jau komentarų kaip ir neleikia. Neveltui jūs visus vadina va, šitą va, kvailelių partiją, narkomanų partiją. Jų tikslas sunaikinti Lietuvą. Visos šitos valdančios daugumos. Tiek liberalų sąjūdžių teisinos partijos, tiek narkomanų partijos, laisvės partijos ir apsimetusiais konservatoriais, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų. Jų toks pats tikslas. Jie visada mums melavo į akis, kad jie nori padaryti kažką geriau, nes jų darbai absoliučiai žalingi ir absoliučiai kenkiantis Lietuvai. Ir skaičiai, ir faktai tą jau rodo ne vienam. Aišku, akivaizdžiai. Judame toliau, kita žinutė iš kitos jau sferos. Medicininių paslaugų mažėja, jos tolsta uždarinėjami akušerijos ginekologijos skyriai. Ir čia tuo metu visa tai daroma, čia vadinama medicinos reforma, uždaromi skyriai, vaikų lygų skyriai uždaromi, kitaip sakant, auginti vaiką, gimdyti vaiką, būti nėščiai darosi problematiška, nes visos paslaugos tau yra toli nuo tavo namų. Netgi tais gudžiais, blogaisiais tarybiniais laikais akušerės buvo vos ne kiekvienam kaime. Ten buvo ambulatorija, kur galėjo netgi tam kaime priimti gimdymą, tau suteikti pirmą būtiną pagalbą, o dabar tos pagalbos tu turėsi važiuoti kokį 100 km iki artimiausios ligoninės, kol tu nuvažiuosi, gali įvykti visko, ir kūdikėlis žūti, ir mama žūti, ir akivaizdu, kad aš jau kaip sakiau, prieš tai iš tikrųjų viskas daroma, kad visiems mums ir Lietuvai būtų blogiau. Jeigu nuo jūsų atitolinamos medicininės paslaugos ir jūs negalite jų gauti laiku, tai vienareikšmiškai medicinis aptarnavimas apskritai dingsta. Dingsta Lietuvoje, nors jie sako, kad reforma tai pagerins jums visiems padėti, kad bus super. Nu, jeigu tikslas, kad mes greičiau išmirtumėm, o dar kartą parodysiu lentelę, matome, kad mirimų skaičius viršyje gimimų skaičių, tai tikslas yra jų siekiamas sparčiais tempais. Labai sparčiais tempais. Turint omeny, kad patriarchas irgi sakė, nu ir išmirščia jie visi, tai ką tada žemeliai lengviau bus gyvent. Žemeliai lengviau, jisai dar minėjo apie karstelio mokestį, čia mums atsinti štai tokį pinigą, 20 eurų, kur pažymėta, kad čia yra mokestis karsteliui.
Čia žmonės jokauja, čia ironija, bet iš tikrųjų jau darosi nejokinga. Mes akivaizdžiai visi matom, kad mus tiesiog kaip gyvulius naikina. Kaip gyvulius tiesiog naikina. Ir to nematyti gali tik visiškai aklas arba visiškai bukas. Yra kaip yra, važiuojame toliau ir einam prie šventų dalykų, gal prie šventų dalykų. Popiežius pasakė, kad NATO, cituoju, pati išprovokavo Rusiją užpulti Ukrainą. Popiežius dar pasakė, kad apskritai kiekvienas karas yra labai blogas, šito nepasakė mūsų žiniasklaida, bet aš cituoju užsienio žiniasklaidą, kur visą parašė, nes mūsų žiniasklaida čia išsišoko ir kažkoks saudargiukas ir sakė, popiežius durnas, kvailys, nu, trūko tik tai matuko, kad ir tas iškolėtų. Reiškia, pritrūko dar be abejo pasakyti, kad popiežius kremlinis yra, nu, čia prie bendros koncepcijos būtų visai fainai, bet popiežius dar pasakė tai, ko nepasakė mūsų, kad kiekvienas karas ir šitas karas, tai yra ginklų bandymo poligonas ir tiek rusai, tiek NATO ten bando savo ginklus Ukrainos gyventojų žmonių sąskaitą ir po to darys išvadas ir kurs naujus ginklus žmonėms žudyti. Kiekvienos žudynės turėtų būti sustabdytos. Ir jisai ne vien tik tai pasakė, kad NATO tipo lojo į rusų pusę ir dėl to išprovokavo reiškia karą, bet visi mūsiškai nutilėjo, visos žiniasklaidos priemonės sąmoningai nutilėjo, kad ten buvo įdėta ir tokia lentelė, kaip NATO atrodė prieš 30 metų, kokias valstybės buvo užėmus ir kaip NATO kokiose valstybėse yra dabar. Ir čia nematyti to, nu, iš tikrųjų būtų labai naivu arba veidmainiška. Prie popiežiaus komentaro šitas visas žemėlapis, būdu šitie žemėlapiai buvo įdėti. Ten ir užsienio, reiškia, komentatoriai komentavo įvairiai visokių nuomonių, bet buvo parodytas kaip visada dvi nuomonės. Viena, kita, vieni smerkiantis popiežius, kiti palaikantis popiežius, o pas mus, kaip visada, popiežius durnas ir viskas. Nu, aišku, kaip visada mes protingiausi, o visos bėdos iš to didelio protingumo mums. Čia tiesiog, dėl bendros informacijos, aš, kaip sakyt, nevertinsiu popiežiaus, nesu įgaliotas apskritai ir manau, kad neturiu tokios kompetencijos, kad ir žinių žinoti, ką žino popiežius ir kodėl jisai taip pasakė. Tiesiog konstatuoju faktą, popiežiaus tekstas yra toks, jisai dar pasakė, kad ginklai bandomi ir šitą, manau, kad sutinku su tuo 100% ir kad vėl bus kuriami ginklai žmonėms žudyti. Reiškia, bus reikalingas dar vienas karas. Čia yra blogiausia žinia ir nematyti to, ir nedaryti veiksmų, kad būtų sustabdytas visas žmonių žudimas ir nebūtų ateity žmonių žudimo. Čia yra mūsų visų pareiga, blaiviai mąstančių žmonių pareiga. Važiuojame toliau ir judame jau prie kitų žinučių, netokių šventų. Nutukimo epidemija. Nutukimo epidemija užplūdo pasaulį, Lietuvą čia visur plūsta ir aš kaip suprantu, jau ekspertai, kurie taip vadina nutukimo epidemija, pandemija ar dar kažkas, jau turbūt yra sugalvoję vakcinas nuo nutukimo. Kaip suvakcinuos? Ar dar kažką, aš kaip jokavau, jeigu padarytų tiesiog tas išmanusis intelektas spyną būtų sugalvota, reiškia, ant šaldytuvo, kad po 18 valandos nevalgyti ir jis tiesiog neatsidaro. Ir, kaip sakyt, su to nutukimu klausimai būtų išspręsta. Bet juokingiausia yra tai, kad mus bando prilyginti, sakysim, amerikiečiams, kurie ten realiai nenutukusio gatvėje pamatyti kaip ir neįmanoma, išskyrus labai siauras tokias oazės. Mūsų dar žmonės dar palyginus pakankamai, sakykim, tokie liekni lyginus su jais. Tai ten jau epidemija yra ir mes suprantame dėl ko. Dėl nesveiko maisto, dėl nesveikų gazuotų gėrimų, visokių kolų, šmolų ir visokių kokių, dėl šitų buterbrodų sudėtų bulka ir pristipusios kiaulės, reiškia, kaulų mišinys pavadintas kotletu, reiškia, ir visa kita ta genetiškai modifikuoti produktai, kurie užplūdė visas lentynas ir tai brukama žmonėm kaip sveikas maistas ir visi visą tą valgo greudami savo imuninę sistemą, greudami savo medžiagų apykaitą, greudami apskritai savo organizmus, po to išsipučia ir sako, kaip čia taip yra, kad aš va taip biški, taip sakyt, mane išmetė į kraštus ir rūbai pasidarė per mažį. Tai jie
jeigu tikėti visą tą spaudą, kuri išsijuosus mums meluoja, kad reiškia bulkutės yra sveikas maistas, tai tada logiška, kad vis daugiau žmonių, bet ne tokiais kiekiais kaip Amerikoje, bet vis daugiau žmonių darosi linkę į viršsvorį. Taip pavadinčiau ir pavadinti tą epidemiją jau būtų per skambu. Kaip ir tą buvusią epidemiją pavadinti yra per skambu. Mesgi tą puikiai visi tie, kurie turi nors lašelį protelio, puikiai suprantame. Judame prie kitos žinutės, jau čia iš kitos sferos, apie pagalbą Ukrainai. Anušauskas sako, kad Lietuva atiduoda Ukrainai viską, ką gali, ir kad bendra suma pagalbos suteikta karinės yra 100 milijonų eurų. Vienok pavardžius giliau ir paieškojus, kur ten va taip ta parama tokia suteikta, mes matome, kad Lietuva suteikė 10 milijonų eurų, tai yra privačios paramos, žmonės tiesiog sumetė. Ir visose oficialiuose užsienio saituose mes matome, kad Lietuvos tarp 100 milijonininkų nėra. Štai pažiūrėkime grafikus, kuriuose akivaizdžiai matome karinę pagalbą Ukrainai atėjusi iš Amerika 4 milijardai su viršum, Estija 240 milijonų, Jungtinė karalystė 220 milijonų, Italija 160, Švedija 140, Vokietija 130, Kanada 100, Čekija 60 milijonų, Lenkija 60 milijonų, Slovakija 50 milijonų. Nes čia skaičiai visi pateikti milijardais. Ir jeigu Lietuva būtų suteikusi 100 milijonų pagalbą, tai be abejo mes būtume kažkur šalia Vokietijos ir Kanados. Vienok oficialūs Europos dokumentai to nerodo. Kažin kodėl. Kitose lentelėse taip pat rodomi panašų skaičiai, atkreipkite dėmesį, pirmoji vietoje pagal bendrą vidaus produktą yra Estija, po to Latvija, Lenkija, Liuksemburgo, Slovakija, Lietuva gerokai vidury, nors Anušauskas sako, kad mes jau čia jau tokie kieti, kad net ojojoj. Dar kitose lentelėse vėlgi Lietuvos net nėra. Čia eina kalba jau apie finansinę, humanitarinę ir karinę pagalbą. Vėlgi pirmauja Amerika, po to Lenkija, Jungtinė karalystė, Kanada, Vokietija, Prancūzija, Švedija, Japonija, Italija, Liuksemburgas, Latvija, Estija, o Lietuvos anei su žiburiuku nerasi. Tai kurgi ta Lietuva? Pagal ginklus vėlgi Lietuvos nerasim. O Anušauskas sako, kad mes duodam viską, ką galim. Nu, mes prisiminam, kad jie davė neveikinti lėktuvą Ukrainai, seno modelio, labai seno, kur tokiais lėktuvais jau apskritai niekas nekariauja. Ta prasme, tai yra ten, nu, jeigu būtų antro pasaulinio karo metais, tai būtų modernus lėktuvas, bet praėjo biški laiko po to ir tas lėktuvas neveikiantis, dar padovanotas Ukrainai, nežinau, kokiais sumetimais, ar šiaip, kaip į metalą laužą, ar šiaip kažkam, nežinau, muziejų pastatyti, tai negalima gi pavadinti karinę pagalbą kariaujančiai valstybei, jokių būdų. Bet Anušauskui atrodo, kad čia yra pagalba ir jisai mums va taip viešai, nebijokim to žodžio, meluoja. Patys lietuviai štai rašo, dar kartą pakartosiu, kad tik 10 milijonų yra suteikta pagalba ir tai privačių rėmėjų lėšomis. Dar surinkta, reiškia, pagalba ir ar nuvežta ar nenuvežta pagalba į Ukrainą apie 60 milijonų blų jau yra surinkta, bet kaip matote pagal skaičius, prie Lietuvos šita pagalba nepriskaičiuota. O tai yra oficialūs puslapiai Europos Sąjungos statistikos duomenys, visi kiti, čiagi neišpiršto laužti visi šitie dalykai, tai kur tie 100 milijonų, kam jie atiteko ir kam jie sušildė gal kišenės, o gal dar kažką. Jau mes sakėm, kad su tą parama Ukrainai, kurią iš tikrųjų reiktų suteikti, kuo toliau to darosi įdomesnių vaizdelių. Ir čia štai tokie faktai iš tikrųjų akis drasko. Atsakymų suprantame mes visi. Mesgi iš Anušauskos atsakymų nesulauksim. Jisai sakys, kad čia priešų užmačios, kaip jūs drįsta tai matyti, bet
Priešai, tai čia šiuo atveju yra Europos Sąjunga. Jie pateikė šitas lenteles ir arba Lietuva jiems nepateikė duomenų, arba jie žino geriau už Lietuvą, kiek Lietuva parėmė realiai Ukrainą. Ba, tokie dalykiukai, klausimai, į kuriuos jūs patys turėtumėt rasti atsakymus. Ir pabaigai linksmoji dalis. Pizlis. Čia negalvokit, kad aš keikius. Čia yra naujas žvėris. Pizlis. Buvo poliarinis arba baltoji miška poliarinis lokys ir grizlis, tai yra ta didžiulis, kaip sakyt, Aliaskos ar Taigos lokys. Tai jie, va taip, kadangi atšilimas visuotinis, tai grizlis nukeliavo iki ten, kur šalta ir susiporavo su poliariniu lokiu, su baltaja meška. Ir grizlis ir poliarinis lokys gavosi pizlis, taip yra pavadinta, naujasis margasis lokys, aš kaip suprantu, pusiau baltas, pusiau rudas, pusiau kažkoks plėmais išmestas lokys ir grizlis, mes visi žinom, kad yra lokys vienišius, labai didelis, labai galingas, poliarinės meškos irgi įspūdingo dydžio ir jie ten niekaip per ledynus nesueina, bet nu, mums jau pradeda sakot, kad jums pizdukams ir pizlis bus gerai. Pasakos apie pizliukus bus šauniosios ir gražiosios. Dar galėtų pasakyti, kad laisvalaikiu grizlis neturėjo ką veikti, jisai savo pėsčiomis mindi ir nuvarė į Afriką ir susiporavo iš to smalsumo su kokia žirafa. Ir gavo žirapizlis, va toks ilga kaklis, trumpa kojis, kailiuotasis, žirapizlis, va to, o tada būtų visai dar fainai ir būtų dar viena tokia, nu, įdomi labai teorija pakrauti mūsų smegenis mokslo naujienų. Šitą mokslinę naujieną šiandien ir noriu baigti laidą, tai buvo 171. Iš kiemo pusės laidelė. Dėkojame visiems jums už tai, kad siunčiate įvairiausią medžiagėlį. Dėkojame visiems jums už paramą, kurią finansinę paramą skiriate ir mūsų komiko teatro visai komandai, pervisdami į sąskaitą nurodytą apačioje ir per Patreon sistemą, remdami mūsų visą komandą Patreon'e, mes dar sakau, dalinamės ir tą cenzūruojamą visą medžiagą. Dėkojame visiems tiem, kurie paspaudžiate patiktukus, kurie prenumeruojate kanalą. Ačiū jums visiems didžiausias už žiūrėjimą, už klausimą, už pagalbą. Visi kartu mes tikrai žingsnis po žingsnio nugalėsime šitos melagius, nes sprendžiant iš tos cenzūros, kaip jie bando dabar tiesiog uždrausti, naudodami fizinę jėgą, neturėdami jokių argumentų prieš tiesą, jie bando jėgą užčiaupti visus, akivaizdu, kad mes laimime vienareikšmiškai. Visiems gerų dienų, ate!